E-parduotuvė žvejui apie žūklę rekomenduoja. Apie žūklę.lt. Sveiki visi žiūrintys laidą apie žūklę. Šiandien jūsų laukia unikali istorija. Pakviesime pakeliauti po meškeriotojų rojų Slovenijoje. Kartu su mūsų bičiuliais, muselinės žūklės gerbėjais aplankysime krištolo skaidrumo Sočos upę. Upę, prie kurios kranto sustoja laikas ir, žinoma, atsigauna meškeriotojo siela. Atrodo, turi tų muselių sauja, jos vos atspalvis skiriasi. Vieną pravedinėjai, antrą pravedinėjai, trečią, kol nereaguoja, kol randi kažkokią vieną ir ją paima. Ir jau tada trini rankom, jau galvoji, dabar tai bus. Ir su ta ir pasibaigia, ir tų žuvų pilna, ir tos muselės daugiau nieks neima. Fantastinio grožio Slovenijos gamta. Daug dvikovų ir žvejybinio turizmo ypatumų jūsų laukia laidoje apie žūklę. Netrukus po reklaminės pertraukos. Fanatikai.lt. Visa, kas geriausia žūklės mėgėjui ir profesionalui. Apie žūklę.lt. Rekomenduojame tai, ką išbandėme patys. Dar kartą sveiki visi žiūrintys laidą apie žūklę. Nors laukia, žiema vis dar grumėsi su pavasariu ir mums meškeriotojams šis laikas ganėtinai sudėtingas, tačiau tikrai nebeviltiškas. Šį kartą susitikome su draugais iš Muselinė LT, atidarėme kepsnių sezoną lauke ir geroje kompanijoje. Kalbėjomės ne tik apie naujo sezono planus, bet taip pat prisiminėm ir netolimą praeitį. Mūsų bičiulis, muselinės pasaulyje puikiai pažįstamas Ernestas Keturka, pasidalijo savo vaizdo įrašų archyvų bei istoriją apie žvejybinę kelionę, kuri mūsų laidos herojui, jo draugams ir kartu keliavusioms šeimoms įsiminė visam gyvenimui. Sveiki atvykę į Sloveniją. Sveiki atvykę prie rudenėjančių Sočos upės krantų, kur kiekvienas meškeriotojas gali atrasti tikrą rojų tiek širdžiai, tiek akims. Taip, šį kartą žvejybinės kelionės kryptis nuo tradicinio formato nusisuko. Jei dažniausiai meškeriotojai svajonių žvejybos ieško Skandinavijos ar Sibiro platybėse, tai mes pasukome į kitą pusę. Tai, ką radome praėjusiu metu rudenį, tiek mane, tiek kartu keliavusius mano draugus, labai nustebino, pasakojo mums Ernestas. Bet kodėlgi Slovenijoje, ne kažkoks tai galbūt Sibiras, galbūt Skandinavija, dar kažkur, kur tikrai yra daug taurios žuvies, kurią galima gaudyti muselinę mešką. Kodėlgi vis tik tai centrinė Europa ir Slovenija? Žinai, Algirdai, istorija buvo tokia. Mes į Sloveniją sugalvojom važiuoti būtent todėl, kad čia yra gerokai piečiau ir kai pas mus sezonas pasibaigė, po spalio 15 mes jau nebegalėjom gaudyti lašišų, upėtakių taip pat, kiršlių negalima, visi upeliai uždaryti ir kadangi draugai rugsėjo mėnesį prieš tai buvo nuvažiavę į Slovakiją, į pasaulio čempionatą ir jiem labai paliko didelį įspūdį tie skaidrų supeliai, jie prisirinko informacijos ir mes tiesiog sugalvojome, kad mūsų sezonas dar prasitęstų. Spalio pabaigoje, kai čianais jau nelabai yra ką veikti apart lydekų, sėdome ir išvažiavome į Sloveniją. Ir ten radome tikrą stebuklų šalį, ta prasme, kad Alpės, ruduo Alpėse, spalvos įspūdingos, vanduo gražus, žuvis didelės, žuvis skaičiuoji. Ir kaina tikrai negazdinanti, taip kad mes tenais užsikabinam, susiradom draugų, šiemet planuojam dar porą kartų važiuoti, vieną kartą vidurvasarį, kitą kartą vėl rudenį, kai pas mus sezonas jau bus pasibaigęs. Tai taip mes savo sezoną prailginam. Išvydus tiesiog po nosim išmirinėjančią žuvis Sočos upėje, išvydus vandenį ir mums neįprastą gamtos grožį, neužsikabinti neįmanoma. Slovenijoje Sočą žmonės vadina tiesiog smaragdinę gražuolę dėl melsvai žalio vandens. Sakoma, kad Sočia yra viena iš nedaugelio pasaulio upių, kurių vanduo per visą upės ilgį išlieka tokios pat spalvos.
labai didelį įspūdį palieka tas krištolinis vanduo. Kiek yra gilio, tiek tu ir matai. Ir matai viską aiškiai ir puikiai. Tikrai vanduo magiškai skaidrus ir ta jos smaragdinė spalva tokiais tarp tų rudeninių geltonai rudų medžių, tarp baltų akmenų, tokia mėlyno kraujo gyja, kaip žinai, aš kažkur buvau rašęs, kad mėlynas kraujas, tai ta prasme toks aristokratiškas, ta upė tokia, nu, tokia faina, žinai, ten tikrai verta nuvažiuoti, to labiau, kad netoli važiuoti, o įspūdį palieka tiek kalnai, tiek tos upės, tiek žuvis visos, tu matai, žuvis skaičiuoja, žuvis stovi būrys upėtakiu, nuo 30 iki, tokia, iki 50 cm, 7-5 žuvis, kai kurias nedžiojodamas, matai, kaip pirmą tu matai, kaip jinai paima muselę, paskui tik pajauti kibimą, jeigu su nimfa, tu žvėjoju, paskandinės metrą, du, tu matai, kad jinai paimė, o dar nejauti. Viskas vėluoja ir tu kerti intuityviai, nu, ne intuityviai, o jau matydamas. Dar prisilietimo žuviesai. Tuo labiau, kad ten tos upės šaltos ir jose augmenijos beveik nėra. Arba smėlis, arba baltas toksai žvirgždas, balti tokie perlo, baltumo akmenis. Visur, kur yra atviresnė kažkokia tik tai vieta, nėra didelių akmenų. Jeigu stovi žuvis, tu ją matai, vanduo raibuliuoja, tu ją prasčiau matai, jeigu vandens paviršius lygus, tai skaičiuoji ir matai visas detalės, matai taškus, pelekus, akis, viską. Taip, toks grožis yra vertinamas ir toks grožis yra saugomas. Sočios upėje labai protingai yra taikomos skirtingos žūklės taisyklės skirtingiems ruožams, o ne vienas bendras taisyklių rinkinys, kuris, kaip rodo patirtis, tampa tik butaforiniu. Į vienus sočios ruožus išduodamos licenzijos, leidžiančios pasiimti kažkiek žuvies, kitose galioja tik pagavai paleisk ir taip toliau. Informacijos stygiaus, kas kur ir kaip čia tikrai nėra. Svarbiausia viską išsiaiškinti ir žinoti prieš užmetant masalą. Kaip vis tik tais iš tos teisinės pusės atrodo vat Slovenijoje ta žūklė tose upeliuose? Tvarką jie palaiko geresnė visų pirma todėl, kad pas juos upės, kaip ir daug kur civilizuotose kraštuose, turi šeimininką. Tai tam tikras regionas, Sočios upė, jos keli intakai ir yra klubas, kuris ją valdo. Reiškia, klubas ją kažkokį tai formą išsinuomavęs, gauna paramą pačios upės priežiūrai, taip pat licenzijas pardavinėja ir tos surinktus pinigus jie skiria būtent upės infrastruktūros gerinimui, žuvinimui ir priežiūrai, atvažiuoja inspektorius patikrint ir tas labai jaučiasi, aišku, kad jaučiasi, nes pati licencija pakankamai brangi ir susimokėti 60 ar 70 eurų už vieną dieną atrodo tikrai baisiai brangu, bet mes mėgstame, lietuvaičiai aplamai mėgsta važiuoti į šiaurę, į priešingą pusę visai, tarkim Švediją, Norvegiją, Skandinaviją kažkur tai. Taip, ir biudžetas kelionės gaunasi iš tikrųjų labai panašus, nes ten licenzijos, jeigu gaudyt kiršlius su pėtakius, jos nėra tokios brangios, bet viena pusė, į šiaurę važiuojant, sezonas labai trumpas, reiškia, tu važiuoji, kada čia sezonas, tai tu ten važiuoji, tuo pačiu metu, tai tam tikra prasme tu nelabai taupai laiką. Pinigų atžvilgių labai daug suvalgo keltas. Keltas, automobilių keltis, nuomotis kajutę daug kainuoja. Tai bendras biudžetas, ar važiuoti į pietus, ar važiuoti į šiaurę, jis yra toks, sakyčiau, gana panašus, nes pietuose, ypač ne sezono metu, kai mes važiuojam rudenį. Turistų mažai, kainuoja viskas žiauriai pigiai, kuras nedaug, 1500 km čia nėra didelis atstumas, o visa kita, nu tai didžiąją dalį suvalgo būtent licenzijos, bet tas bendras biudžetas, tai sakau, jis labai panašus. Su licenzijų įsigijimu yra pakankamai paprasta, būtent kur mes buvome, Sočios upė, miestelėje yra muselinės žuklės parduotuvė, kurios pagrindinė funkcija yra pardavinėti licenzijas ir gidavimo paslaugas. Viena kita smulkmena, kad tu galėtum dasipirkti kažkokį tai pavadėlį ir pagrindė licenzijos. Licenzijos upė suskirstyta į kelis ruožus, tai yra pagavai paleisk ruožai ir ruožai, kuriuose tu gali paimti žuvį. Pagavai paleisk ruožas, jisai yra pigesnis ir tenais, aišku, žuvies daugiau. Ta žuvis daugiau gal mačiusi muselių įvairiausių, nes jinai pagauta ne po vieną kartą. Sargesnė be abejo. Taip, bet kaip tie ruožai skirtingi yra pagavai paleisk ir pagavai paimk, tai su pagavai paleisk licenziją tu gali apskritai visur žvejoti. Jinai pigesnė ir tu gali apskritai visur žvejoti, bet turi paleisti. Su ta brangesnėje tu gali žvejoti tik tai ruožose, kur galima imti. Pagavai paleisk ruožą tu net negali žvejoti ir jinai šiaip yra brangesnė.
Net jei žuvį žvejai ir paima, su jos ištekliais problemų nėra. Vaivorykštinius upėtakius žmonės veisia aplinkinėse fermose, leidžia juos į upę, kad atvykstantys meškeriotojai turėtų ką veikti. Mat žvejybinis turizmas čia neša nemažą finansinę naudą regionui. Tačiau vaivorykštukai Sočioje nėra tikrieji šios upės gyventojai. Jie čia buvo dirbtinai įveisti dar tarp pirmo antro pasaulinių karų. Norint sugauti aborigeną, efektingus dydžius pasiekiantį marmurinį upėtakį Salmo marmoratus, padirbėti tenka rimčiau ir čia be gido jau apsieiti sunku. Nežinodamas vietų, geriausiu atveju nusikalsi kaip šunytis, bandydamas pasiekti kažkokias ypatingas vietas, blogiausiu gali ir sprandą nusisukti. Tai ne mūsų upeliai. Ten prie Sočios upės meškeriotojai reikia ir adaptuotis, ir tinkamai pasiruošti. Ernestai, na, mes Lietuvoje esame pripratę prie ramių, galima sakyti, lygumų upių, srovė, sakyčiau, sąlyginai rami, o kalnuose be abejo taip nėra. Ar sunku prisitaikyti prie tos specifikos, tokios kalnų upių specifikos? Kad, žinok, neįtin, tos upės vietomis labai panašios savo vanduo skaidrus, aišku, ten viskas kitaip, bet pačios upės panašios, yra ir greitų ruožų, yra ir pakankamai lėtų ramumų, tikrai yra nemažai tarpeklių, kur pats tarpeklis tiesiog užtvenkta ir gaunasi tokie kaip ežeriukai ir toliau teka, ežeriukas ir vėl. Bet tai ten apriboja, kiek suprantu, tos užtvankos ir žuvies migracija? Migracija tikrai apriboja, bet tuose ežeriukose, tuose giliuose vietose, tai gyvena labai didelių ir baisių tų marble trautų, ten iki 7-8 kg atrodo, mes vienam viešbutuke buvom sustoję, tai ant sienos matėm tuos upėtakius, iškamšas jų, tai bijau pameluot, bet tokie netoli metro. Taip. Dar kas šiek tiek skiriasi nei mūsų upėse, tai būtent dugnas. Dugnas, tie balti akmenys ir praktiškai nėra jokio dumblio. Jokio augalo, jokio dumblio. Ir mes pripratę čia Lietuvoje braidyti su guminiais padais. Iš Švediją kažkur važiuojam, dažniausiai šipuotus batus imam, nors irgi veilo, kas gal būtų geriau, bet jo, tos dygliuotus. Ir atrodo pakanka jų ir na, akmens, ir na, kažkokio tai molio. Ir čia nais, aš taip irgi ramia galvą galvoju, pasimsiu savo dygliuotus batus, per visus akmenis su jais einu, gal jie šiek tiek triukšmauja, bet galvoju, nereikia čia, bus viskas tvarkoj. Tai aš tenais kaip karvė ant ledo čia žinėjau, tikrai taip slidu, tie akmenis tiek nuglūdinti, jokio dumblio nėra, už nieko ten nekimba ir jų dydis toks vidutinis. Tu per juos čiaži ir kartu su jais čiaži, tai viena vienintelė išeitis buvo, tai su mumis buvo ir mūsų draugės, moteris, tai Rūta turėjo batus su veltiniu padu. Tai jinai vaikščiojo atsipūtus, tai galėdavai ją įsikabinti. Jo, ir kai tikras džentelmenas, mergina brenda per upę, o tu įsikabinęs už jos ir laikaisi, nes jinai vienintelė ten stabiliai stovėjo ant tų akmenų. Tai dabar antrą kartą važiuojant, ar jeigu kas planuoja važiuoti, tai patarčiau primiktinai įsigyti, kad ir nebrangius batus, būtent vienai kitai kelionė, tai bet su veltiniu padu. Sočia mus prisirišo nuo tos akimirkos, kai upę ir joje šmežuojančią žuvis pamatėme pirmą kartą. Nueiti nuo jos kranto net nesinorėjo. Silpnesnių nervų meškeriotoje čia gyvenančios žuvis gali išvaryti iš proto. Jos kaišiojo galvas bulksi, rankioje maistą visai netoli tavęs, o tavo klasta įtaria ir nekimba, nors jų matai ne vieną ir net ne tris viename būrelyje. Regis viskas turėtų būti paprasta. Matai žuvį, pakišyje į muselę ir tik spėk laikyti meškerę. Bet tai nėra tiesa. Upėtakis tave mato, jaučia ir jį apgauti labai sunku. Pasakojo mums Ernestas. Ernestai, tu minėjai, kad žvejojant matai žuvis, matai, ką veikia žuvis. Ir kaip vis tik tave kaip žveja, tas, na, sakykim, motyvuoja arba ne, kada tu paduodi masalą žuvį ir kaip jį reaguoja į tą masaliuką žuvis. Pirmą kartą su tuo susidūrus, tai poveikį daro didelį. Visa tai prasidėjo, aš prieš tai nebuvau tenais buvęs, ir visa tai prasidėjo, kai mes važiavom naktį per Lenkiją, čia Lietuva, lygumos Lenkija, ten irgi panašiai, ir ryte išvažiavom pro Austriją, brėkštant į Sloveniją, Italiją, Sloveniją. Ir prasidėjo kalnai ir sustojom prie upelio, atėjom pasižiūrėti, ir pamatėm tas žuvis, jos
tyliai priejus prie kranto stovi žuvis, skaičiuoji tu jos taškus, viską matai ir visą upę taip matai. Mes galvojam, grįšim namo, va, pasnausim truputį, nes visą naktį atvairavus vis tiek. Ir tada po pietų nuvažiuosim nusipirkti licenzijas, kažką pailsėsim, pasivaikščiosim ir kitą dieną jau važiuosim žvejot. Tai pamačius tokius vaizdus, grįžom, trenkiam daiktus, iš karto pirkti licenzijų ir iš karto prie upės. Ir ta žvejyba būtent tokia, kad tu ieškai žuvies žiūrėdamas. Aini, aini, nėra žuvies ant aukštesnio kranto palipi, tai visą upę matai, jeigu upė didesnė. Jeigu Lietuvoje ieškai pagal požymius, kažkokius tai srovės požymius, ten konkrečiai, ten tas jo, kaip britai vadina sight fishing, kad matai, ką gaudai ir ieškai žuvies tiesioginę prasme, tu ją pamatai, tada tu ją žvejoji, pamatai šitą per mažą, o ten stoja būrelis, ten didesnės. Ir pati žuklė irgi labai specifiška, nes tas vanduo tiek skaidrus ir ta žuvis prisižiūrėjus visko. 0,14 pavadėlis, tai čia yra labai storas. 0,12 irgi neplonas. Pagrindiniai valai, su kuriais žvejoji, tai yra jau pats plongalis pavadėlio, yra 0,10. 0,08, 0,10, maždaug tokie. Muselės nuo gal 14-16 numerio, bet didžioji dauguma sausų muselių, ant kurių užkibo didelė žuvis. 18 numeris, 20, visiškai mikroskopinės milimetrais, tai nežinau, pati muselė, gal 4 milimetrai sparnas visas. Jinai tiek maža ir atrodo, turi tų muselių sauja, jos vos atspalvis skiriasi. Vieną pravedinėjai, antrą pravedinėjai, trečią, net nereaguoja, kol randi kažkokią vieną ir ją paima. Ir jau tada trini rankom, jau galvoji, dabar tai bus. Ir su ta ir pasibaigia, ir tų žuvų pilna, ir tos muselės daugiau nieks neima. Ir tu vėl erzini, vėl ieškai kitos muselės, vėl bandai, ir nežinau, paskui vakarą pradėjo jos bulkuot rankėt kažką nuo paviršiaus, tai visiškai išprotėt gali, nes vanduo verda, žuvis, matai, kad didelės bangos, nu netaina. Aktyvios, maitinasi. Ja, ir galiausiai tu visą dieną dirbi, visą dieną žvejoji, atrodo toks vaizdas, kad tu per dieną liktai būtum jų prisigaudęs, ten tų emocijų tiek, o pagauni kokias 4-5 žuvis per visą dieną, bet tu jų tiek matai, su jiem tiek dirbi, kad tu net nepastebi, kaip tas laikas prabėga. Jas pagauti ten nėra lengva. Ir mes bandėm gana skirtingom taktikom, su Martynu žvejojom dviese su draugu, ir jisai daugiau žvejojo sausa muselė. Aš vis pasikeisdavau, mes stengdavomės tą pačią vietą ir išbandyti, kiek įmanoma daugiau būdų, daugiau technikų, tai aš žvejodavau pusę laiko, gal žvejojau su nymfom, jas visaip skandinau, mažas, didelės, bandžiau ir su srovė, ir prieš srovę pateikinėti. O jisai su sausa, tai rezultatai buvo taip apylygiai gal, tikrai nebuvo, kad kažkuris būdas žymiai geriau, kad pasiteisino žymiai geriau. Bet abiem nebuvo labai lengva. Tikrai su žuvim reikėjo padirbėti. Kad ją išprovokuoti, tai reikėjo padirbėti. Pabandai pavadį šonu padėti. Ko tik nebandėm. Nes kaip meti tiesiai, tai pavadys jai virš galvos praplaukia. Aišku, jinai tada jį mato. Bandai šonu padėti, bandai kitų kampų praeit. Ir būtent tai ir yra žvejyba, kad tu visų pirma bandai perskaityti, surastas vietas, pataikyti tuo metu. Visą gyvenimą tu bandai aiškintis ir galiausiai vis tiek visko nežinosi. Nors liežuvis neapsiverčia taip sakyti, tačiau jei žuklė pabostų, veiklos čia Slovenijoje galima susigalvoti daug. Anot Ernesto, net važiavimas automobiliu teikia džiaugsmą akims. Mažiausiai regisi niekur vedantys keliukai yra asfaltuoti ir prižiūrėti, o nuo serpantinų atsiveriantys gamtos peizažai, rūkai ar saulėtekiai abejingų gali palikti, nebent negyvėlį. Civilizacija labai arti, lankytinų objektų bet kuriame regione daug, o rudenį beveik nejuntamas ir turistų bruzdesys. Tačiau ta ramybė yra apgaulinga. Nors žuklės sezonas Sočios upėje gan ilgas, prasideda sausio vasario mėnesį ir baigiasi lapkritį, tačiau jei sugalvosi atvažiuoti čia vasarą, kelionę suplanuoti reikia dar prieš pusę metų. Slovenijoje kainos nėra didelės, tad iš aplinkinių valstybių čia suvažiuoja alpinistai, baidarininkai, daug meškeriotojų, narų, kurie šiltuoju metu išgraibsto visas laisvas vietas apgyvendinimo įstaigose. Tačiau rudenį dėl to problemų neturėtų kilti. Ir anot Ernesto, viskas ėjosi puikiai. Sąlyginai nedidelė kelionės kaina, servisas, informacija ir kiti svarbūs veiksniai žuklės turizmui čia išvystyti tikrai gerai. Thank you.
Kągi, tiek apie Sočios upę kol kas, o dabar keliaukime prie lietuviškų aktualijų. Muselinės sezonas jau prasidėjo. Netrukus jis įsibėgės kaip reikiant. Tad pasisemti žinių, o galbūt surišti pirmą savo muselę, Muselinės komanda kviečia į šį savaitgalį vykstančią tarptautinę aktyvaus laisvalaikio medžioklės ir žuklės parodą Litexpo parodų centre Vilniuje. Ernestas patikino, kad tokio stendo koks bus šiemet, Lietuvoje dar nebuvo. Taigi, Ernestai, muselinė Lietuvoje labai stipriai populiarėja ir kiek žinau dabar artėjančioje parodoje turėtų būti, na, stendas kaip tu kaip bomba, trumpai apie jį. Ir aš nemeluoju, Algirdai. Muselinė Lietuvoje populiarėja ne pati savaime, mes į tai dedame tikrai daug pastangų ir širdies. Ir šį savaitgalį mes turime parodą, kurioje turėsime tikrai, tikrai patį geriausią renginį per visą istoriją Lietuvoje. Mes 3 dienas turėsim didžiulį plotą, 500 kvadratinių metrų, 100 kvadratinių metrų baseinas, vaikams zona, muselių rišimo zona, poilsio zona ir ištiesiniai mokymai ir seminarai, pradedant nuo kelionių planavimo, žvejyba, užmetimo technika, muselinė pradedant tiesiems, pirmą kartą paėmusiems ją į rankas. Taip pat šiais metais mes esame salėje, kurioje labai aukštos lubos, tai daug bus paskaitų apie dvirankį ir lašišų žvejybą. Ir be viso to, šiemet mes dar organizuojame filmų festivalį šeštadienio vakarą, tai taip pat nemokamas renginys. Bus filmų vakaras, kur matysime kelis trumpus filmus ir vieną labai gerą meninę dokumentiką, amerikietišką filmą, kurį aš savaitę laiko titravau, gavęs leidimą iš kūrėjų ir tikrai bus įspūdinga. Pirmą kartą toks renginys Lietuvoje. Kągi, dėkojame Ernestui už įdomų pasakojimą ir turtingą vaizdo archyvą iš Slovenijos. O dabar laikas dairytis į mūsų upes. Sezonas Lietuvoje įsibėgėja, žuvys pamažu jau kimba, tad tikrai bus ką papasakoti ir kur pažvejoti. Kol kas tiek, toliau laidoje trofeinio laimikio konkursas. Lowrance.lt – echolotai, jų priedai, žemėlapiai ir aptarnavimas. Trofeinio laimikio konkursą pristato e-parduotuvė žvejui apie žuklę.lt. Trofeinio laimikio konkursas – tai vieta, kurioje efektinga žuvis gali virsti vertingų prizų. Jei sugavai kažką didelį, siūsk mums laimikio nuotraukas ar vaizdo įrašus elektroniniu paštu apie zuklę@gmail.com. Įrašyk žuvies svorį bei ilgį, papasako kur ir ką jis tvėrė. Kiekvieną savaitę išrinksime vieną konkurso laimėtoją, kuriam padovanosime vertingus prizus. Kągi, laukia tas laikas, kai žvejybinių pasirinkimų daug nėra, tad konkurse beliko žiemos atgarsiai. Vos vieno kito ešeriuko ar karšioko nuotraukos įkrito į mūsų pašto dėžutę, štai ir solidesnis laimikis ties Danijos krantai sugauta 10 kg svorio lašiša. Orai kužda, kad jų netrukus turėtų padaugėti. Na ir laimėtojų šiandien skelbiame Eriką Leipų, kuris išnaudojęs paskutinę saugią galimybę, kur šių mariose nuo ledo sugavo 4 kg svėrusią vėgelę. Žuvis buvo sugauta skrituliu masalui naudojant stintelę. Vidurnaktį užkibęs trofėjus nepasidavė ilgai, tik 3 kartą pritraukus prie paviršiaus, žuvis teikėsi įlysti į eketę. Sveikiname Eriką, konkurse laimę jis bandė jau 3 kartą ir jam pasisekė. Na, o žiūrovams primename, savo laimikių nuotraukas ar vaizdo įrašus siūskite mums e-paštu apie žuklę@gmail.com. Šiandien laidoje tiek, susitiksime lygiai po 1 savaitės. Iki! E-parduotuvė žvejui apie žuklę rekomenduoja apie žuklę.lt.